Um, dois, três. Kai vaikystėje esi lėtas ir žaidi gaudinių, būna labai baisu, kad tu niekada nieko nebepagausi. Amžinai vaikysiesi visus ir visi iš tavęs juoksis. Iš pradžių jie bėgs. Kai pamatys, kad tai per lengva, jie bėgs ir juoksis. Galiausiai jie daugiau juoksis negu bėgs. Kai tai pasidarys per lengva, jie pradės šaipytis. Sakys, lėtas, lėtapėdis ir pagaliau flegmatikas. Tada tu suprasi, kad tu ne tik lėtas, bet ir durnas, nes net nežinai, ką tai reiškia. Pas tuos pačius žmonės, nusižeminęs, klausi, kas aš, kas tas flegmatikas. Jie vėl juoksis. Paskui sužinosi, kad pasak psichologų yra keturi žmonės. Cholerikai, sangvinikai, melancholikai ir flegmatikai. Net šioje klasifikacijoje kartais pirmas cholerikas, kartais pirmas sangvinikas, bet flegmatikas visada paskutinis. Ir kai tu žmogaus paklausi, kas jis toks, jis tau atsakys, cholerikas, karštai ir su užsidegimu. Sangvinikas, ramiai ir užtikrintai, melancholikas. Depresyviai, bet vis tiek besididžiuojant. Ir nieks nepasakys, kad jis yra flegmatikas, bet jeigu tu rasi tą vieną vienintelį pasaulyje, jisai sakys, flegmatikas. Su gėda ir pasidavimu prieš visus cholerikus ir sangvinikus. Tad jeigu manęs kažkas paklaus, kas aš toks, aš sakysiu, sangvinikas. Ramiai ir užtikrintai. Nesakysiu, kad gaudynės man būdavo aštuntas pragaro ratas. Nesakysiu, kiek kartų mane yra užpuolę ir apvogę, o aš stovėjau ir nieko nedariau. Nesakysiu, kiek kartų prieš mano akis nuviliojo mano mylimą žmogų. Nesakysiu, kiek kartų prieš mane užlindo eiliai. Nesakysiu, kiek kartų laukiau to momento pakvies kažką šokt. Nesakysiu, kaip aš liūdėdavau, kai gaudynėse būdavo kitas lėtas vaikas ir jis vis tiek mane pagaudavo. Nesakysiu, kaip mano visi draugai jau turi šeimas, turi namus, uždirba po 2 000 eurų per mėnesį. Nesakysiu apie tą jausmą, kai atrodo, kad tu niekada nieko nebepagausi. Sakysiu, sangvinikas, ramiai ir užtikrintai. Wow, Lituania! Levantai, susnaktai, žiūrėtai! Vamos! Ai, levantem suas notas, jurados, jurades. Que isso? 7.9. Credo! 8.0. Credo! 8.9. Credo! 9.1. Credo! E 9.6.